Aber du, das entnimmt. Oh, wird aber nie verliert. Weg. Oh, fuck. Čia kurva, sakau, čia barelį galim pasimti. Nu, lėt, nu. Oh my god. Suka, ką čia sugalvot? Pabandysiu duris užkelti čia į viršų. Pala, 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 pala. I got them. Neleidžiu, kurva. O, jis ką tik mačiau jį. Kiebo? Man atrodo, kad jis dead. Aha! Wrecked, bitch, da lavont!